Jums sveikinamės dar kartą iš Panevėžio. Pagaliau ilgai lauktas momentas. Didžiausia viso savaitgalio akimirka. Hi, poacher. Hi, good to see you. Good to see you. Labas. Surprizinė vieta. Sveiki. Dar kartą. Hello. Sėkmė. Sėkmė, aš jums. Prieš pasisukant visi paspaudžiam. Hai, bratka. Pasakysi, tu mums kas suktasi, mes paspaudžiam. Visi paspaudžiam. Jo, visi vienu metu. Ir aš tada sukam. Jo. Sukėmės tada. Sukosi tada. Sukėsi. Okay, sukėmės. Gerai? Iš pirmo karto. Labas sėkmės. Good game. Hi again. Have a good game. Have a good game. Have a good game. Žalgirio derinius, dažnai juos griovė ir Vinalesas nepataiko. Grigonis. Poti. Už. Ir ten Marius Grigonis. Žiūrėsim, žiūrėsim. A tikrai nori pažiūrėti? Turi dar kitą kokį kampą. Va čia gerai, gerai, gerai. Tas nėra labai didelis. Normal. Tai aš konfirm, kad normal. Aš rodau. Ir teisėjams viskas aišku. Paprasta pražanga. Ėjo Maldūnas statyti užtvaras. Jofri Lovernas. Ir... Movenčiur. Mes esam ten neišsimuškim iš rytų. Dar labiau išlyginam tą tokį visą tą mūsų liniją. Vienas momentas gal biškį realiai tokį pabangavom, bet toliau viską primary ir kur faulas, kur tas, žinai, kuo lygiau viską daro. Gynybos ir paskui jau reikia gelbėtis po vieną, improvizuoti. Tušats, 23 blokavimas. Tu stovi šalia linijos, bet anios neužminės, jis turi tarpą praleis, jis įpralendinėja, tu su koja jam kliudai pašokt. Visi blokiai balų. Aš tiesiog čia... stoviu, o jis... Taip. O jis man pasiemė. Jo. Žiūrėk, čia mano nuomonė, ką aš mačiau. Taip, Gabriel, palabiškai. Ką sakai? Lukasiūnui flopoti nebuvo? Ne, biškį kontaktas matas buvo. Ne flopas, bet reikia, mes pasveikėsime apie tai, gerai? Gerai. Jau, kad čia man gali susilaikyti. Kodėl to tikrai nesijaudžiu. Gerai. Bet statyk geras užtvaras, kaip ir dabar darai. Nejudėk, gerai? Nu, čia jie aktyviai. Mums reikia, nu, matai, rezultatyvumas nedidelis palyginus, dėl to neįmeta, turim daug tų situacijų, reboundų, pokrepčių, taip kad nėra ką nustep, kad čia daug tų pražangų. Keep calling, keep making decisions. Tu ten su savo ranka, link jo rankas nuėjo, jo liktai vertikulumas galės. Bet čia mano nuomonė, ką aš mačiau. Žalgirio gynėjo vėl buvo nebloga, o čia metamos baudos. Tell me what is the problem. Yeah, because you are too late and you are blocking with the leg and with your body. So that's why. Maldūno vadinamasi step outas. Nu kaip nepadėjo komandos draugai, na turi... Tu skaitom iš 66, stumia, vienas. Tu įėjai į jo space ir jam sutrukdėjai mesti. Taip. Mano nuomonė, aš neturėjau gerą kampą, bet mano nuomonė labiau vaidybą. Gal aš neteisus. Ačiū ir su jubilėjom jūs. Kyle, I saw that contact. You remember you just looked at me. When you received the ball in the middle of Citadelė. Yeah. If you fall down, I will call a foul. Jisai buvo outside. Kubaitis. Ir čia fiksuojamas ginčio kamuolys. Can I help you? Gerai, dėkui. Kodėl neina laikas? Ai, eina ten gerai. Šanikas ant ribos. Jis jau, žinai, nu, klausia, bet žinai. Jeigu mano nuomonė, tai reikėjo jau tada duos. Nu ką, jis jau tenai du kartus į tave su taip šnekas. Bet gerai, pamirškim. Dar momentėlis ir duodam. Kamuolys. Ten išsimetam. Linija turi būti tarp kojų. Ačiū, va taip. Galite dėti. Immediate technical foul, jeigu šoki.
Gerai. Patys žmonės šiandien kauniečius grįžtančius iš Panevėžio su Citadelė Karaliaus Mindaugo. Mariau, nei kartais negavau jokio šupuko dėl savo galvos kratymo. Nei kart negavau jokio šupuko. Tai jisai jokio pranašumo neįgavo, visiškai. Kai jau viskas aišku, Lietkabelio komanda parodo maksimalią pagarbą visiems žiūrovams ir pirmiausiai krepšiniui. Bet Kauno Žalgiris čia karalius. Kauno Žalgiris. Malonu buvo, gerai lūsiu. Pauliau! Ką tu turėjo vieni? Tu žinai mane, aš stengiuosi kiek galima kokybiškiau. Ne, viskas gerai, žinai, gal pasitaikė klaidų ir mano, gal aš pasirodė, kad nebuvo metimo metu baudos, bet turbūt buvo. Žinai, bet, turbūt, ne, turbūt buvo, buvo. Bet gal ir nebuvo, bet žinai, kaip sakoma, nu viską būna. Ne, viskas gerai, tai ir mes prametam kartais.